hop in the car, watch it go vroom, vroom. I told them all that I blow soon, soon. No less films, told them way back, it's something new. It's me and Dan, you gotta choose. I'm taking what's mine, I'm doing fine. Don't see the vision, they looking so blind. I hit my lawyer, I don't got a time. Crossing my T's and he dotting those I's. Don't take offense if I do not oblige. I can't belabor like none of these guys. They hit me once and I'm cutting the ties. I was so low, but I'm back on the rise, it's real. Sveiki gyvi, sveikinuosi su jumis šiandieną iš Drift Reunion, tai yra antrus metus iš eilės renginys vykstantis Kaune. Šiame renginyje yra susirinkę daug įvairių drifto komandų, atstovų. Mums labai yra įdomu, kuom gyvena drifto sporto žmonės, kokiu oru jie kvepuoja, kaip jie yra nusiteikę ir kokie jų yra planai. Kadangi sezono uždarimas, eime pasikalbėti ir sužinoti, kaip jie jaučiasi. Šiandieną kalbinu Elephants Drift komandos narį, Domantą Skučą. Sveikas, Domantai. Labas. Kaip gyvuoji? Puikiai. Ką driftas sudaro tavo gyvenime? Laiką, darbą, hobį, savaitgalius atima visus turbūt. Tai čia jau konkrečiai, kad visi savaitgaliai, tai tikrai taip, nes jeigu ne garaže, tai trasoj. Šiaip, jo, tai yra mano hobis, sąlyginai, kur man pačiam labai ilgą laiką patiko tas sportas ir tiesiog pats nusprendžiau įsitraukti į jį, kad noriu važiuoti. Taip va ir pradėjom burt komandą, kuri siektų bendrų tikslų, tai jo, tai yra mano nedarbas. Aišku, gal visai būtų ir įdomu dirbt darbą, kad tai neštų kažkokias pajamas, hobis plus darbas lygų malonumas sąlyginai, bet jo, tai yra mano hobis šiuo atveju. Gal atsimeni tą pradžią, nuo ko pradėjai kurti ir nuo ko pradėjai burti šią komandą, nes, kaip suprantu, buvai vienas iš iniciatorių, kad susijungtumėte į vieną kumštį, dar pakol kas esat jauni, antri metai kaip komanda, bet kaip suprantu, stumdotės jau ir street, ir pro, semi-pro lygoje ir teko jau komandos nariams lipti ant podiumo. Tai kaip visas šis procesas vyksta taip greitai pas jūs? Aš nežinau, kaip vyksta visas procesas greitai pas mumis, bet tiesiog aš sakyčiau, gal kai patys žmonės yra interesuoti daryti viską kartu, tai tiesiog viskas gal ir gaunasi palaipsniui ir lipdosi. Šiaip, jo, pati pradžia tai buvo mūsų dviejų žmonių, tai tokio Armino Jakštos ir mano, kur mes tiesiog buvom kaip mėgėjai išlindę į aikštelę pasitreniruoti ir nusprendėm, kad gal norėtume važiuoti jau biški profesionaliau. Tai tada atsirado Elvinas, kuris iš pat pradžių toj pačioj aikštelėj trynėsi su mumis ir taip užgimė komanda. Tai va pirmais metais ir važiavom tik trys nariai ir nusprendėm, kad bendrą tą mūsų vaibą galim pakelti į aukštesnį lygį, pasimt tam tikrų žmonių, su kuriais mes bendraujam, dirbam kaip draugai, kad irgi prisijungtų prie mūsų komandos ir taip atstovautų jau visą dramblių, kaip sakant, virtinę. Family. Klausyk, kaip jums sekėsi trumpai šį sezoną tau, komandos nariams, važiavote keliose lygose, taip galima pavadinti, ir turim šiokius tokius neblogus rezultatus, kaip galėtum apibendrinti sezoną? Šiaip daug pareikalavę sezonas, nes pats aš važiavau per dvi lygas, tai gal tai ir buvo labai, kaip čia net nežinau kaip išsireikšti, per daug atiduota savęs, kur nebuvo didelio rezultato nei streete, nei semi-pro lygoj. Tai gal kitiem metam galima būtų daryti kažkokius kitokius sprendimus. O šiaip komanda, tai iš tikrųjų galiu pasidžiaugti. Antri metai realiai streetoje turim antrą vietą komandiniai įskaitoj. Tiek semi-pro turim antrą vietą komandiniai įskaitoj. Tai kaip antri metai jau stumdomės aukščiausiose pakilose, tai iš tikrųjų labai džiugu ir už visą komandą ir tai, ką padarėm būtent 2023 metais. Čia turim Andrių Juškevičių, kuris liko antras bendroj įskaitoj, tai labai džiugu ir už komandos narį. Tai labai tikimės, gal kitais metais pastumėsim į semi-pro lygą. Domantai, papasakok apie automobilius šiek tiek, jų techninės charakteristikas, kad ir apie šios du Nissanus 3 PMZ, tai yra retas svečias drifto trasoje, tokie yra tik keli, kiek žinau, ir yra jie būtent jūsų abu komandoje. Tai ką galėtum apie juos papasakot?
Būtent šitas yra mūsų vyriausio nario, kaip sakant, Laimono Laukio, kuris vienas iš tų žmonių, kurie jau labai nemažai metų užsiema driftu. Ir jo, čia yra 350Z su 370Z motoru, tai 3,5 litro benzinas. Realiai pats modelis yra labai įdomus, labai puikiai valdosi tarp kitko. Vilius važiuoja su anuo 3,5Z iš viso dešiniai pusiai, vairas net ne kairia vairis, tai ten dar visiškai kitas suvokimas apie vairavimą šonu, kai tu sėdi ne toj pusėj, kur esi pripratęs važiuoti normaliame eisme. Tarp kitko galiu paminėti, kad 3,5Z šiuo metu Lietuvoje važiuoja drifte tik tai 2 ir jie pas mumis komandoj. Sąlyginai standartinis 3-litris BMW, benzinas 107 kW su MS Chem3 kompu, daryta biški burtų, išmestas įsiurbimo kolektoriaus alsuoklynas, net neturi rollbaro, grinai street lygos, kaip sakant, žvėris, kuris tikrai įrodė savo potencialą taurėm. Ir tiesiog sudėti sportiniai diržai, rankinis, užvirintas reduktorius ir važiuoja. O kyla iššūkių bildinant Nissanus, nes kadangi visa Lietuvos drifto kultūros stovi ant BMW automobilių, tai turbūt ir su nariais, draugais lengviau dalintis detalėm, techniniais sprendimais ir panašiai. O jūs turi du Nissanus, su kuriais jums reikia tvarkytis. Yra kažkokių iššūkių? Tai iššūkių visą laiką, aišku, iškyla, bet nu, nebūtume gal drambliai, kurie neištveria visko. Nu, kaip sakant, jau į kraują įaugę tai. Faktas, kad su Nissanais pradėt yra gal biški sunkiau negu su BMW Lietuvoj, bet jeigu jau kėlė į tą patį semi-pro ar aukštesnį lygį, tai jau ten labai daug kuo nebe pradeda skirtis, nes važiuoklė tiek Vaisfabas, tiek Lenkai, neatsimenu dabar tiksliai pavadinimo, irgi gamina priekinius išsukimus, tai nu, viską gali nusipirkti, čia dienai nėra problemos. Bet taip, piniginių kaštų startui tai yra brangesnis variantas, negu pradėt su, pavyzdžiui, E-Chem6 ar E36. Kaip tavo beje automobilis gyvuoja, kodėl jo čia nėra ir kada greitų metu galėsim jį pamatyti trasoje, o gal ekspozicijoje? Ekspozicijoje nežinau kada, trasoje aš labai tikiuosi iki sezono paspėt suplanuotus darbus, tai jo, šiai dienai mašina mano yra pas Lionę, kur dedasi pilni lankai, kaip sakant, safety first, tai aš visą laiką žiūriu į tą, kad saugumas visgi vis pirmoj vietoj. Reglamente semi-pro lygoje naujais metais atsiras nauja eilutė, kad visi pilotai privalės važiuoti su Hansu. Ką aš jau dariau ir street lygoj, nesvarbu, kad aikšteliai, bet po kolegos salto praeitais metais pasižiūrėjau inertingai, kaip atrodo tas vertimasis, nusileidimas ant žemės ir kai pamačiau, kad jo galva beveik išlenda per langą ir grįžta atgal ir jis sakė gerą savaitę ar pusantros skaudėjo kaklo, tai supratau, kad nesvarbu iš tikrųjų kokioj lygoj važiuoji, kad daleiskim pats Hansas ten 400-500 eurų neatgroja tų pinigų, ką išleisi savo kaklos lankstelėm lūžusiam rehabilitacijai. Tai, nu, saugumas pirmoj vietoj. O toliau matysim, realiai pilni lankai, saugumą važiuojam į priekį. Manau, darysim kažką ir su varikliu. Tai sezono eigoj vis tiek gal bandysiu kažką pafilmuoti ir į Dramblių kanalo YouTube'es video įkelt, kaip sekasi, kaip vyksta progresas. Kodėl toks marketingas, kodėl toks pavadinimas, kodėl drifto drambliai, ką tai reiškia, ką tai simbolizuoja, ką palinkėtum savo komandos nariams, kokia vizija ateities, čia tradicinis klausimas jau mūsų tapęs. Jo, gal pradėsiu nuo linkėjimų turbūt visai komandai, tai kad išlaikytą vieningumą, visgi drambliai, mes žinom, kaip gyvūnas, jisai yra labai šeiminiškas, savų nepalieka, visą laiką prižiūri. Ta vizija ir einam, kad viens kitą prižiūrėtume, globotume ir kad toliau eitume tuo tikslu, kur einam. O toks marketingas, kodėl būtent atrodo dramblys, nes vaikams patinka personažai, mes susikūrėm savo personažą, kur traukia vaikus, o paskui vaikus eina tėvai, tai visą laiką gali pasižiūrėti, kaip atrodo mūsų komanda, ką mes veikiam ir tiek žinių, pasimatysim turbūt sezono pradžioj. Pasimatysim, draugausim, ačiū tau už pokalbį, iki greito.
They wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me. They wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me. Swing with the right, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me. Nah. You don't impress me, so don't test me. You don't impress me, so don't test me. Šalia manęs yra Kęstutis Petronis, žmogus, kurio drifto pasaulyje vardas ir pavardė turbūt jau virš 15 metų skamba ir jo pristatinėti tikrai nereikia. Sveikas gyvas, malonu tave matyti. Po šiokios tokios mažos pertraukos sugrįžti į drifto trasą su nauja komanda, beveik naujų automobilių. Gal gali papasakoti trumpai, kas vyksta tavo gyvenime? O, įdomus dalykai vyksta mano gyvenime ir su automobiliu. Ir automobilis yra šiais metais, kas žinojo, kas nežinojo, tai vat papuoštas mūsų gražiom spalvom, komanda International Racing Team, kas nežinojo, nes daug kas klausė, kas tai yra IRT. Tai papasakosiu tokį dalyką, va, kad prisijungė daug partnerių, patys įėjom, kaip sakant, į visą šitą dalyką. Šiek tiek yra tikrai šiek tiek yra lengviau dalyvauti, ruoštis visame pasiruošime. Esu tikrai labai dėkingas komandai ir visiems kitiems, kurie padeda, kaip sakant, važiuoti, tobulintis, siekti rezultatų. Tai yra sezono startas būtent su RT komanda. Papasakok apie automobilį, apie korvetės variklį, apie visus techninius sprendimus. Kaip esat paruošęs šį žvėrį sezonui? Labai nesiplėsiu su visais techniniais dalykais. Trumpai, tai nuo pernai metų persirinkom pilnai variklį, pasidarėm jį, kad jis galėtų atlaikyti labai didelį stresą, didelį galingumą. Aš čia galėčiau uždėti didžiulę turbiną ir jisai puikiai važiuotų, jaustųsi su, pavyzdžiui, 1000 arklių galių. Nu, tai mes įlindom į jo vidurius, sustiprinom, padarėm kiek įmanoma viską, kad būtų ilgamžiškiau. Naujas dalykas, kas atsirado dar šiais metais, tai sekvencinė greičių dėžė. Iš savo praeitų varžybų turėjau tokį patį panašų automobilį, su kuriuo važiuodavau ten Latvijoje, kitose etapuose, nesvarbu. Tai aš buvau jį išsitestavęs, pasiruošęs, nes jisai buvo realiai toks pats klonas kaip šitas automobilis. Tai mes realiai visas žinias, viską, visus reguliavimus, etapus, tos vadinamus. Jo, viską sudėjom, padarėm ir realiai iš karto viskas ir gavosi. Tik tiek, kad jis yra žymiai galingesnis, tai šiuo metu 620 arklių ir 710 sukimo momentas. O toliau ką sekė kiti metai, dar prasme vėlgi, kaip ir sakau, labai skaudi patirtis yra gedimai. Aš visada rekomenduočiau bet kokiam automobilio entuziastui, mėgėjui stengtis ne tiek, kad padaryti ten tą automobilį gražų, patį gražiausią, bet investuoti daugiau į tai, ką patarė draugai, kad jį padaryti kiek įmanoma patikimesniu, stipresniu automobiliu, kad visi mazgai tikrai tam tarnautų, nes tu gaišti savo laiką, tu gaišti savo savaitgalį, finansus, sakyti, tu atvyksti ar ne į varžybas, ir tau kas nors pyks sugenda. Tai siūlyčiau labai atkreipti dėmesį į techniką ir į tuos visus momentus. Tai va. Tai technika taip susitvarkius, kokie kiti iššūkiai, ar ta pauzelė šiek tiek tavo drifto važiavimuose turėjo įtakos, sugrįžai, teko suvažiuoti sezoną su šiuo automobiliu, nekalbėkim gal apie rezultatus, bet na, į kur visą dėmesį ir fokusą šiuo metu esi sukoncentravęs? Žinoma, ta pauzė niekam nėra gera, tarp tų lygų. Čia buvo ir tarsime, tarp tų pačių lygų buvo pasiskirstimai, biškį važiavau ten, biškį ten. Aš visada buvau už tai, kad noriu važiuoti kuo daugiau. Tai aišku, pas mus yra toks lygų klasifikavimas, semi-pro, street lyga yra dar žemesnė vadinama. Tai aš negaliu juose dalyvauti žemesnėse, ten tarkim, nu taip yra nutarta, kad tarkim, kas yra pro lygos vairuotojas, tai yra pro lygos vairuotojas. Tai va, tai mes koncentravomės šiuo metu į kiek įmanoma geriau pagaminti techniškai automobilį, nes tie gedimai, tai liaudiškai tariant, varo vėžį ir ypatingai, kai tu atvažiuoji, tarkim, į varžybas užsienyje, tarkim, ten, nu, gerai, ta pati Latvija, dažnai paminėsiu ją, nes tai yra tikrai aukšto lygio vairuotojai, mums arti namų yra su kuo pavažiuoti, labai geros trasos,
Tai va, tai tiesiog bandėm išdirbti automobilį, kad jisai būtų kiek įmanoma stipresnis, kad visi mazgai laikytų. Tai va toks ir buvo moto šių metų. Žodžiu, tavo sugrįžimas ir yra atsiejamas, manau, su nauja technika. Man labai įdomu, prieš 15-17 metų turbūt ir daugiau visą tai pradėjai. Jei neklysiu, 2009 metais ir įsirašė į Lietuvos drifto dienoraštį, laimės čempionų titulą, begalę kitų varžybų ir prizų. Kaip tuo laiku matėjai savo akimis driftą? Kaip jį matai dabar? Kokie skirtumai, niuansai, kas tave žavi visame šiame sporte? Daug skirtumų. Čia lygis tai kaip ir metai skirtumas. Ta prasme, kiek metų, tiek ir lygių. Čia taip tie leveliai taip pat gal visi, žinai, sukrito. Pradžia, tai jeigu taip trumpai, 2006 metai, paprastos mašinos, be nieko, į gatvės važiuoji ir tiesiog stengiasi kažkaip, žinai, iškeravoti tą posūkį. Tada pradėjo burtis kompanija, pradėjo sakyti, gal padarom kažkokias varžybas ir visą tai sirutuliojo į čempionatus pirmuosius. O būtent 2009 labai stipriai užkabino, labai stipriai kibom su Drifter LT komanda, kur tuo metu buvau, ir kažkaip pavyko iškovoti tą čempionatą. Tai likau pats nustebęs, kad man taip gerai sekasi. Ir aišku, buvo eilė metų po to sekė, kur, kaip ir minėjau, tas lygis augo, ten atėjo nauji žmonės, nauji veidai, Vasiliauskas, Benediktas Čirba, kuriam 2014 ir pardaviau savo Nissaną. Jam teko laimę paturėti Nissaną gyvenime. Jeigu žiūrės šitą video, jis išimsosis. O grįžtant prie metų, tai tiesiog dabar yra labai aukštas lygis šiuo metu. Automobiliai turi būti paruošti pačio aukščiausio lygio. Lygis yra baisiai sukilęs ir tikrai dabar, kad ar man, ar ten kažkokiam kitam vairuotojui, tikrai yra labai sunku kartais dakeliauti iki patyrusiam vairuotojams, dakeliauti iki prizinės vietos. Tai šiuo metu mesgi turim Instagramą, socialinės, visus kitus dalykus, ar ne? Tai tas dalykas taip būstina, taip augina į viršų visą, tiesiog visą sportą, visą žinomumą, visą. Aš net pats esu nustebęs, nes aš iš tų gal žinesnės laidos esu ir man kartais būna blemba. Bet žiūrėk, čia žiauriai gerai bičas varo, jis žiauriai geras vairuotojas, ar ne? Kodėl jis netoks populiarus kaip ten, kuris galbūt prašiau važiuoja, gal jam netaip gerai sekasi, bet jis yra nerealiai gerai žinomas visiems, ar ne? Tai yra ta medija. Aš manau, bet kokiu atveju medija yra, žmonės pamato, auga jaunos kartos, žinai, tėtė aš irgi noriu va toks būti, žinai. Mes turim tokias kaip GoPro kameras. Nu, anksčiau tokių dalykų nelabai būdavo, nu, ten labai jau minimalės ten kažkas. Visi meta video savo, ar ne, kažkokius rodo, kaip jie važiuoja. Ir yra bendras augimas, tu žiūri, kaip važiuoja tas vairuotojas, tu matai, kokius dalykus jisai daro. Ir lygiai taip pat tu save skatini, augini savo vidinį tą, bet aha, žiūrėk, čia jisai tai padarė, dabar aš irgi galiu pabandyti. Ir gaunasi, ir žiūrėk, ir tavo lygis pakilo, ir tu geriau pradėjai važiuoti, tas kitas lygiai taip pat žiūri, stebi, eina kalba, su tavim bendrauja, ir toks visas masinis augimas, ir tai ir yra visa ta bendruomenė. Konkurencija, irgi dar vienas labai dalykas, realiai įsipušina, kitus žmonės skatina, taip, labai, labai tobulėti, labai stengtis kažkur irgi važiuoti, žinai, aš irgi noriu, nu, aš tikrai matau šimtų žmonių, ta prasme, daugybę žmonių, kurie va taip ir atėjo į tą sportą, užsikrėtė šitą ligą, dėl kurios tikrai džiaugiuosi, žinau, kad finansiškai tai nesimoka, bet tiesi mane prisidėjai šiek tiek prie viso to, išpopuliarinai driftą ir padarėjai dabar vieni tokį. Realiai paėmus, tai 30% čia yra mano buvę automobiliai, žinok, rimtais. Ne tik apie Lietuvą norėčiau pakalbėti, turbūt kaip šio amato fanas atsidavęs automanas stebi ir kas vyksta kitose lygose, tarptautiniai renginiai, ar turi favoritus, galbūt sportininkus arba drifto čempionatus, kurių negali tiesiog praleisti, nepažiūrėjęs, nepanalizavęs, neaptaręs su savo komanda ir panašiai, kas traukia tavo akį? Jo, be abejo, tai favoritų tai tikrai yra, nu, aš kadangi asmeniškai pažįstu tokį Drift Masters vairuotoja Piotr Vietsek, lietuviškai nežinau, Petras čia kažkoks gautasi turbūt, bet va, tai jis yra mano tikrai favoritas, bičas žiauriai gerai lekia, aš jį pažįstu tikrai asmeniškai, žinau jo būdą, kaip ir Vaškelis mūsų komandos draugas, irgi toks karštakošis, tai va, jisai tikrai irgi vienas iš tų yra, kuris žmogus, kaip sakant, mano favoritų sąraše. Kęstuti, noriu tavęs paklausti, kaip jautiesi nuo pradžios iki dabar? Keistum driftą į kažkokią kitą sporto šaką, užsiėmimą ar hobį?
ką tau tai davė be adrenalino, be visos šitos šaunios kompanijos, kuri tave supa? Ar keičiau driftą, tai vienareikšmiškai galiu pasakyti, kad tikrai nekeičiau. Aš net nežiūriu iš tikrųjų kitų autosporto šakų, nei ten formulės, nei ralio. Taip, žiūrėk, man yra driftas, tai yra vienintelė autosporto šaka, kurią nu, tikrai nuo širdžiai myliu, atiduodu tikrai labai daug ir tikrai nekeičiau nieko į nieką. Aš, taip prasme, ir šiaip nieko nekeičiau, viskas yra gerai. Man, aš manau, kad ir kiek ten tų metų buvo sunkesnių ar lengvesnių, ar labai euforijos buvo daug, ar nusivylimo, bet aš manau, taip ir turi būti. Tai tikrai aš taip galvoju, kad taip ir turi būti. Toks yra gyvenimas ir taip tuo tikrai keliu eičiau ir dar kartą. Dėl adrenalino, kaip suminėjai, na, čia vis tiek yra adrenalinas ir yra visa esmė. Čia, nu, pagrindas vis tiek yra esmė, nes aš myliu važiavimą, aš mėgstu, aš esu galbūt tas, kuris ten labai mėgsta žaisti aplinkui mašiną, rodyti ten kažką, ar ne, bet man iš tikrųjų patinka vairuoti. Aš save matau ne kaip kažkokios tai komandos galbūt vadovų labiau, bet kaip tiesiog vairuotojų, kuris labiau labai mėgsta, kuriam patinka tie visi pojūčiai, ten, nu, tiesiog yra N faktorių, kuriuos tu susidedi į save ir po to ištransliuoji kažkam kitam. Tiesiog visa ta virtuvė, jinai beprotiškai traukiantis dalykas yra. O yra kita šaka tokia, pavadinkim, galbūt, kurią aš galėčiau pakeisti, jeigu, tarkim, kas nors atimtų šį gražų automobilį iš manęs, tai tikrai būtų vienareikšmiškai skydivingas, tai lietuviškai parašiutizmas. Tas dalykas mane žiauriai vežia, aš jį tikrai ne vienerius metus propagavau, tai tas būtų antras mano, manau, gyvenime pasirinkimas, kurio aš spėsčiau savo, kaip sakant, tokį laisvalaikį hobį. Ar galėjai bent įsivaizduoti, pradėjęs seniau, prieš tai, kada žingsnius pirmuosius žengėjai drifto sporte, kad būtent taip viskas greitai išsivystys, būtent iki to, kad turim kasmetinius renginius, turim sportininkus, kurie tarptautiniuose čempionatuose dalyvavo galų galėtų, jau šiai dienai turi visai kitokią techniką, nebe tą, su kuria pradėjai. Aš labai tikėjausi, kad taip ir įvyks, nes aš manau, kad jeigu tai yra patrauklų žmogui, tai yra patrauklų akiai ar ne, tai yra neišvengiama. Aš taip galvoju ir nu, mano ir tokia kaip ir svajonė buvo, kad visa tai išsivystytų į visiškai plačiuosius vandenis. Tai va dėl to labai džiaugiuosi, kad mes kaip lietuviai važiuodami, kaip šiuo atveju suminėčiau Aurimą Bakčį, kuris važiuoja aukščiausio lygio Amerikoje, o dabar jeigu neklystų, centrą ir trečią vietą laimėjo, global, ta prasme, jo pasiekimas, tai varo biržas nerealiai. Ta prasme, produktą turi amortizatorių sportinių, ar ne, automobiliam gamina pasauliniu mastu. Mes esame kaip lietuviai, manau, nu tikrai galva aukščiau už daugybę kitų, galbūt šiaip ekonomiškai stiprių valstybių, ar ne? Tai esu labai dėkingas tau už pokalbį. Palinkėsiu, kad toliau tavo svajonės pildytųsi, kad mes pamatytume tave greitų metų trasoje ir kad toliau vystytum, populiarintum visą šią kultūrą. Labai įdomu, iki ko tai davės. Ačiū labai visiems, kas stebėjote. Žiūrėkite, sekite, stebėkite toliau mus, laikinkite. Šito gal reikės. Ir pasimatysim sekančioj stoteliai. Iki. Sekančioj stoteliai. Štas jūs dvipras. Ne, sankryžui turėjo būti. Su stotelė tai negerai, BMW ir stotelė. Yo. They wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me. Swing with a ride, but I might go lefty. I make gal wanna come undress me. Swing with a ride, but I might go lefty. I make plus with it, so don't test me. Nah. You don't impress me. So don't test me. Nah. So don't test me. Nah. Don't test me. Top 10 radar. Yeah, we on your radar. Never miss, dog. And that's on occasion. Feel the duffels up the sign. I need a million. About to take off, and I know that I'm on their radar. Top 10 radar, yeah, we on your radar. Never miss, dog, and that's on occasion. Yeah, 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 we on your radar. Yeah, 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 we on your. Dar vienas mūsų pašnekovas, BMW Motorsport komandos dalis, pagrindinis varomasis variklis Indrė Senkutė. Drifterė, kuri jau šitame sporte 4 metai, kaip suprantu. Taip. Drifterė, žiedininkė, autosporto
Autofanė. Automanė, autofanė. Kaip tau sekasi drifto pasaulyje? Sekasi labai gerai. Pirmiausia, man labai patinka visa bendruomenė aplinkui. Iš tikrųjų, mes turim gerą ryšį ir kontaktą. Tai kai atėjau čia važiuoti, labai stipriai pasijauti, jeigu turi kažkokį incidentą ar gedimą, tai tu dar nespėjai mašinos parvežti į parką, į tavo vietą, o jau visos detalės būna suneštos. Jau aš turiu sukimą, aš turiu sankabą, aš turiu rankinį, aš turiu cilindriuką, ten taip toliau. Tai iš tikrųjų labai labai faina, kaip ir čia mes matom gerą emociją pirmiausia. Aš suprantu, kad tu subūrėjai aplink save stiprią komandą, kurie tau labai padeda iš karto siekti rezultatų. Nes, kaip suprantu, prieš 4 metus pradėjai nuo nulio, o dabar jau stumdaisi semi pro lygoje. Taip, tai iš tikrųjų mes kartu su BMW fanais, BMW Lietuva motorsport, ar kaip čia pavadinti, tai aš prie jų prisijungiau pernai metais. Iki tol aš važiavau ir kartingais, važiavau žiedinėse lenktynėse, ilgų, trumpų distancijų, įvairių tų komandų buvo. Aš tokia daugiau gal vis tiek viską turiu aplink save, savo žmonės, kurie su manim, kai kurie eina labai labai daug metų nuo pat pradžių. Ir yra kažkas, kas keičiasi toj disciplinoje, kas man būna patogiau ar geriau. Tai šiandien aš esu drifte su BMW Fan Lietuva. Taip pat čia mano draugai Baltic Karting Academy, kartingas pastatytas, su kuriais aš važiavau ne vieną sezoną. Tai, žodžiu, labai smagu, kad per tiek daug metų tų žmonių buvo labai įvairių ir tu atsirenki, kas yra geriausia ir su kuo tau geriausiai tinka dirbti. Tai ir to pasiekoj gali pasiekti rezultatų. Tai aš kaip suprantu, tu iš žiedo pasiėmė ne tik savo komandos dalį, bet ir visą patirtį, įgūdžius, kuriuos teko adaptuoti drifto trasoje, kas visame šitame žaidime tau labiausiai patinka, kelia daugiausiai emocijų, o galbūt iššūkių? Iš tikrųjų, žiedinių atėjus taip pat sudėtingiausia dalis iki dabar išlieka čiais važiavimas iš paskos. Nes lead važiavime aš turiu labai daug panašių dalykų su žiedu. Ir dėl to aš esu laimėjus ne vieną kvalifikaciją. Paprastai aš praeinu visas kvalifikacijas. Ir tai būna gana aukšti balai, dėl to, kad aš labai daug galiu naudoti dalykų žiedo. Tai man labai padeda, nes ten tu važiuoji vienas, tu turi atvažiuoti tiksliai ir susirink tokį mapą. Tai aš tą metodiką žiedo naudoju, man labai gerai tinka. Bet čeisas, tai yra tai, ko aš niekada gyvenime nedariau. Aš iki tol, iki drifto, aš vairavau tik priekiu varomus automobilių žiedę, niekada nebuvau vairavus galų varomų automobilių. Tai slysti šonu. Ten, kur tu nežinai, kur jisai slys, juo pilnai pasitikėti ir dar jį atkartoti, tai yra tai, kas man yra tikrai pareikalauja daug energijos. Bet aš jau pernai metais džiaugiuosi, kad aš pamažu kažkaip tai perlaužiu tą etapą, bent jau lėtestėse trasose. Greitose dar vis labai sudėtinga. Indre, sakai, kas yra svarbiau, turėti gerą automobilį ar gerą komandą, kuri padėtų su juo gerai važiuoti? Abu du faktoriai yra svarbus. Bet man asmeniškai visa kelionė ir pats vairavimas yra apie žmonės ir apie patį patyrimą. Tai tam, kad tu gebėtum tai padaryti, tu turi turėti žmonės aplinkui, gerą komandą. Tai tam aš turiu ir dirbu labai daug metų, jau beveik 10 metų su Fitness for Race, tai yra specialiai automobilių sportui dirbantis fizinio parengimo treneris, kuris lavina, padeda man lavinti reakciją, koordinaciją, periferinį regėjimą. Ir taip pat turiu, irgi labai ilgai dirbam su Jonu Dereškevičium, kuris, kad ir kur aš bebuvau, ar aš buvau žiedę, ar ilgose, ar trumpose distancijose, ar kartinguose, ar drifte, jisai visada buvo šalia manęs. Šiuo metu mes dirbam kaip su psichologu, bendram telefonu, prieš kiekvienas varžybas, klausimais, bet kuriais, kurie man aktualūs. Ir ačiū Dievui, po labai labai daug metų, paskutinis sezonas buvo tas, kada aš jau gebėjau atsipalaiduoti ir pasimėgauti tuo važiavimu. Nu, tai pasimėgau tikrai, iš tikrųjų. Tai tam, kad tai sukurtum, aišku, mano mechanikai, kurie leidžia man negalvoti apie automobilio technines savybės, dėl to, kad jie paruošė viską taip, kad mes neturėjom techninių problemų. Tai yra, tikrai mes kartu nuo nulio pradėjom, aš atėjau driftą, jie pradėjo savo darbą ir mes augom kartu. Ir Era Custom tai yra ta komanda, kurie man yra kaip draugai. Ir jie žino, ko man reikia, mano automobilis turi būti švarus, kvepiantis, paruoštas, visi varžtukai sužymėti ir tai turi būti padaroma nepriekaištingai po kiekvieno važiavimo, nesvarbu ar tai varžybos, ar tai treniruotė. Tokia disciplina, mes vis laiką neturim tiesiog techninių problemų didelių. Žodžiu, gero drifterio disciplina, daug dedančiųjų dalių nuo pasiruošimo, treniruočių iki technikos. Tau padeda visą tai, kaip sakau, sukomponuoti, sulipdyti
šalia tavęs ilgą laiką stovintis žmonės. O kaip automobilis pats gyvuoja, laikosi, kokius jis rezultatus rodo drifto trasose ir kuo esi patenkinta ir galbūt kuo sieki link ateities geresnių rezultatų ir tikslų? Tai automobilis dabar yra semi-pro lygos, jisai pilnai atitinka, jo pilnai užtenka, pilnai galima turėti lyderiaujančias pozicijas. Aš tiesiog nesugebu gal jo dar pilnai išpildyti. Čia yra 3 UZFA motoras, UZAS vadinamas dar kitaip, yra padaryti kolektoriai papildomai. Dėžė yra dizelinė, benzininė, 6-bėgė, ilgai man laiko. Visas saugumo elementai, kas man yra labai svarbu, gesinimo sistemos, visa kita, PDM-ai. Tai yra gera bazė techniškam geram darbui, kuo mažiau gedimų. Nėra turbinų, nėra kažkokių labai stebuklingų elementų. Tai sakyčiau, kad tai yra paprastas atmosferinis, gana gražaus garso, išskirtinio kol kas garso. Lietuvoje tokio daugiau nėra projekto su šitais, su šitų motorų, šitais kolektoriais. Kitą metį jau atsiras dar vienas kolega. Tai kol kas jisai man gražus, labai tiek vidumi, tiek išorė. Mano svajonė, bet aš nemanau, kad aš ją kitą metą dar sugebėsiu gyventi, norėčiau sekvencinės dėžės, nes turiu problemą su duobe tarp pirmo ir antro bėgių ir niekaip jo negaliu spręsti su reduktorium. Tai norėčiau labai, bet tai yra labai didelė brangi investicija, tai nežinau, ar aš ją darysiu ar ne kitą metą, bet manau, kad jo per akis užtenka ir taip. Jūs taip rimtai pasinėrėte į visą šitą. Klausimas kyla, kiek laiko teko ruoštis tam, iš kur gimė noras, svajonė važiuoti drifte, kadangi 4 metai sąlyginai tai yra ir daug, ir mažai drifto pasaulyje. Iš kur atsirado ta meilė ir mintis būtent užsiimti šiuo sportu? Šiuo tai buvo, aš kiekvienais metais turiu tradiciją mokintis naujų dalykų. Tai buvo kirpėjų kursai, makiažo savo ir panašiai. Ir vieną, vasarą, vienai besibaigiant, galvoju, reiktų kažką naujo pagalvoti. Paskambinau Linui Ramoškai, sakau, niekad nevairavau galų varomo automobilio. Labai norėčiau pamėginti ir pažiūrėti. Jisai man parekomendavo komandą, kur įsinuomoti su treneriu. Aš galvoju, papiešiu tą saulės truputį ir viskas. Tai piešiau. Sako, gerai tau gaunas, gal nusipirk savo, bus pigiau. Nusipirkau paprastą KM6. Pradėjau treniruoti, žiūriu visai gerai, išvažiavau į pirmas varžybas, praėjau kvalifikaciją. Aš jau buvau pardavus tralus, busus, viską buvau pardavus. Aš galvojau, atsitrauksiu nuo automobilių sporto, nes kartingais važiavau tuo metu. Bet gavos, kad aš dabar vėl turiu viską, komandą, mechanikus, busus, tralus, viskas vėl iš naujo ir taip pat. Plius labai patraukė nauji dalykai, nes man tai buvo labai šviežia, aš daug ko nemokėjau, tai man vėl viską reikia mokintis iš naujo. Indrė, drifto sporte yra tiek daug niuansų, tiek daug įvairių sudedančiųjų dalių. Sakyk, kas dominuoja šiai dienai tavo pasiruošime, toj pačioje disciplinoje, visame drifterio meniu? Kokie yra pagrindiniai svarbiausi faktoriai? Mano tai dabar vis dar išlieka vairavimo įgūdžių tobulinimas ir psichologinė dalis. Tai, ką aš galiu tikrai padaryti, tai, kas man kainuoja, truputėlį mažiau investicijų, bet tai yra tiesiog mano laikas ir tai, ką tu viduje išmoksti ir ko iš tavęs niekas niekada neišims, nenupirks ar neišplėš. Net visai nepriklausomai ir tavo turbina veiks ar ne, kurios pas mane net nėra dėl tos priežasties, bet iš esmės aš dedu daug į save. Tai mano treneris Jonas Dereškevičius, jisai jau turi paruošę šiokį tokį planą, kaip mes galėtume patobulinti tai, kas man sekėsi sunkiausiai šiemet. Bet mes susitarę, kad aš truputėlį laukiu alkio, kol man atsiras viduje alkis važiuoti, noras vėl grįžti ir sėsti. Nes sezonas buvo gana intensyvus, tiek darbais, tiek sportais. Tai dabar turėjau atostogas labai gražias, prasmingas, su tokiom mindfulness, kaip sakau, retritu. Grįžau ir dabar po truputėlį laukiu sugrįžimo į psichologinę savo ir vairavimo dalį ant simuliatoriaus. Ant simuliatoriaus vyksta treniruotės pas tave taipogi? Driftą važiuoju mažiau, žiedą važiuodavau labai daug, treniruodavau tik ant simuliatorius, treniravau ir pati. Turėjom projektą su jaunimu, paaugliais, važiavom 1000 vėliau, tai aš ruošiau tos žmonės. O driftą dabar pavažiuoju, bet man truputėlį trūksta ten reguliavimų. Lietuvoje mažai kas dirba su tais reguliavimais, tai Jonas Dereškevičius, kaip suprantu, jau padarė pagrindą ir dabar mes dirbsim toliau. Labai smagu girdėti, kad yra tokių atsidavusių sportininkų, kurie rimtai žiūri į visą tai. Tai metų pabaiga, uždarom visą sezoną, atidarom naujus metus, ko palinkėsi sau,
kokie tikslai, kokia tavo vizija ateičiai ir kam mes ruošiamės toliau. Tai tikslai, tai iš tikrųjų turbūt semi-pro. Labai norėčiau išvažiuoti į užsienio kažkokias tai varžybas daugiau. Norėčiau šiokių tokių tobulinimų, bet nežinau, ar jie man pavyks finansiškai. Jeigu jie ir nepavyks, automobilis yra pilnai atitinkantis važiuoti semi-pro lygoje ir klasėje. Tai šitą vietą sau pačiai palinkėsiu turbūt dar daugiau ramybės prieš startą, tam tikrų gerų įrankių su Jonu Dereškevičium ir kitais. Palinkėsiu gero bendradarbiavimo su mechanikais, kad mes kartu atliktume ir susidirbtume. O visiems kitiem palinkėsiu turbūt gero laiko, gerų ryšių, gero kontakto ir gero pasimėgavimo važiavimu, nes tai turbūt yra svarbiausia. Nepriklausomai nuo to, kokia tai yra vieta, bet jeigu tu pasiemi daug gerų įspūdžių ir tikrai gerą kaifą, gerai prašėrus ar pravažiavus, tai turbūt tai yra didžiausia dovana tau pačiam. Aš tikiu, kad tau pilnai pavyks įgyvendinti visus svajonės, tikslus, to tau ir linkiu. Ačiū už malonų pokalbį, susitiksime ateityje. Dar vienas pašnekovas mūsų, tai yra Ivanulė, rūkščiai važiuojantis sportininkas drifto pasaulyje. Sveikas gyvas. Šiandien pristatantis beje naują savo projektą, tai papasako, kodėl Nissaną iškeitė į naują automobilį. Žodžiu, projektas vyksta jau 3 metus. Tiesiog aš būtent šį kartą paprotę daug kam nepasakojau. Jis vyko paslapčia, bet paraleliai patruputį buvo lipdytas ir va dabar šiandien žmonėms. Klausimas iš tiesų dažnai užduodamas, nėra tokio vieno atsakymo, nes su Nissanu aš turėjau sezone daug problemų. Ir realiai pasakyti sezonas buvo toks neskanus, jisai man gedo. Ko pasiekoju, nusprendžiau pasirinkti tą kėbulą, kuris yra išdirbtas ir turi naujų gatavų sprendimus. Tai va šitie sprendimai mane ir traukė, nes nereikėjo išradinėti jokio dviračio, o tiesiog paimti, tvarkingai, gerai surinkti, viską sudėti vieną visumą ir tada gaunasi, žinai. Tai ir papasakok mums plačiau apie naują projektą, kas jame yra sudėta naujo, kokie techniniai sprendimai, kuom ši mašina bus pranašesnė negu ta technika, kurią prieš tai turėjai. Žodžiu, taip yra. Prieš tai buvo irgi galėti galingas variklis, buvo 1000 AG. O šitas variklis bus dar geresnis. Tai didesnė turbina, vėlyvesni vėlenėliai, fazė bus vėlyvesnė vėlenėlių. Tai bus, manau, 1000 arklių galių, čia padykim taip. Aišku, tiek arklių nereikia, mes galbūt dėl saugumo biškelį deforsuosime, padarysime mažiau, su mažiausiu jėgos lėgiu važiuosim. Ir galbūt kuo skyrėsi tas automobilis nuo kitų, tai būtent galbūt vairo stiprintuvo siurblys nuo Toyota MR2 panaudotas. Tokių sprendimų mažai kas naudoja. Pavyzdžiui, kur kalbėjau standartiniai sprendimai, pavyzdžiui, priekį ERP važiuoklė, gale vaisvebas, Samsono dėžė RS90 naujausia. Tai va, tai žodžiu, yra gerų tokių sprendimų, kurie būtų. Ten, pavyzdžiui, kardanas jau ten toks jau rimtas dalykas, tai žodžiu. 3 metai ruoštas automobilis, aš teisingai suprantu? Jo, 3 metai, tai buvo daroma, pavadinkim taip, norėjau padaryti mašiną gerai, nes, pavyzdžiui, jeigu tu padarai vienoje vietoje, tarkim, prabangiai, kitoje vietoje pataupai, tai ta vieta dažniausiai ir lūžta. Šitoje mašinoje silpnų vietų jau kaip ir nėra. Realiai viskas pragalvota maksimaliai, kad būtų kuo geriau, kaip sakant, būtų galima išnaudoti tą pačią galią, tą patį valdomumą. Šį automobilį pamatysime kitame sezone, kaip suprantu, pro lygoje. Vat ką šios naujos tau techninės galimybės suteikia, kartelė iškelta aukštai, kokie tikslai, planai, kaip esi pasiruošęs apskritai, buvo pauzė tavo sporto karjeroje su driftu, vos neiškeitė jį į ralį, papasako plačiau apie tai. Jo, tai vat galiu čia plačiau papasako, nes iš tiesų nemeluosiu, yra planas dabar kitiems metams tikrai važiuoti ralyje, pilną sezoną A lygoj, irgi dar vieną kartelę aukščiau pakilti.
O driftas man, nu, yra artimas sportas ir aš jį planuoju toliau važiuoti savo malonumui. Tai yra realiai, nu, pajausti, aš tą pasme, noriu atvažiuoti, nejausti jokio streso, aš noriu atvažiuoti į trasą ir tiesiog važiuoti taip, kaip man patinka, tą pasme, varžybose, stengtis užimti kuo aukštesnį geresnį poziciją, bet negalvoti, nestrateguoti, ten kokias dramas veltis, o tiesiog važiuoti rūkščiai, tą pasme, atiduoti save visą trasoje žiūrovams ir kad būtų taip wow efektas. Kada greičiausiai bus galima pamatyti tave trasoje kitais metais? Dabar žiūrėkit. Situacija yra tokia, kadangi planuoju važiuoti Lietuvoje, mano ir planas, ir prioritetas yra Lietuva, tai mano du etapai, tai Kačerginė, Kuršėnai, ir dabar klausimas yra, kaip su datomis, nes kurios datos skirtasi su raliu. Pasakysiu, kad tokį būtent įdomesnį dalyką, šitą mašiną paleista yra į pardavimą, tai, bet tai nereiškia, kad jeigu aš ją parduočiau, tai manyčiau nupirkti truputį pigesnį variantą ir galbūt vis tiek išvažiuoti trasą. Tai vat, planas yra važiuoti su šita, bet jeigu žmogus sumokės tokios pinigus, kokio aš noriu, tai būsiu laimingas važiuodamas ir kitą mašiną. Grįžtam šiek tiek prie ralio. Dauguma iš čia esančių sportininkų ralio šiek tiek prisibijo. Kokie niuansai, kokie skirtumai, kaip sulygintum driftą su rali, su ralio sportu, kas jame yra sunkiausia, įdomiausia, tau kokie iššūkiai? Jo, čia žinok, galiu papasakoti, iš tiesų labai įdomus dalykas ir tas ralis man gavosi taip neplanuotai, nes aš rinkausi šitą bolidą, nebuvo galbūt beteisingai pakankamai finansų, man jį iki galo užbaigti taip, kaip aš noriu. Ir tada žiūri, pas mane buvo ralinė mašina, kurią buvo pasiruošęs žiemos etapams. Ir galvoju, kodėl nepabandžius ralyje. Atėjus į ralį, nu žinokit, ralistai taip nebuvo, taip, kad ten nu, labai lauktų ir panašiai. Tai taip atsargiai pradėjo su manim bendrauti ir jau sezono pabaigoje tapau, pavadinkim, jiems artimas. Bet ralis yra visai kitoks negu driftas. Kodėl? Todėl, kad, pavyzdžiui, aš į driftą su pasinėręs visai galvą, lėkiu, stengiuosi maksimaliai save išnaudoti. Tai ralyje važiavau iš 10 balų, tai tarkim 6. Nes realiai ralyje reikia mąstyti, nes tu rizikuoji ne vien tik savo gyvybę, bet rizikuoji ir savo šturmano gyvybę. Ir tai yra, nu, realiai vyksta labai skaudžios avarijos. Ir aš jas, kaip pradėjau matyti, kad ten kiekvienas varžybas nebaigia 30% mašinų ir būna avarijos, kai lekia greituškė ir traukia žmonės iš mašinos. Nu, žinokit, truputėlį leidžia žmogui susimastyti ir man toks įvyko, nu, lūžis, persikrojimas, galvoja, kad aš turiu, nu, save riboti ir važiuoti atsakingai, nes nu, tai yra rimtas sportas. Rally tikrai reikia didelių kiaušų, kad važiuoti tą prasme taip. Nes driftas taip, tu pasileidi, nusirauni, tai yra greitai saugios trasos, greitis gal maksimaliai iki 170-180, o rally 150 tarp medžių, lėkti siaurai, žinokit, spaudžia, kaip sakant, baimę. Kaip tu apibendrintum apskritai Lietuvos automobilių kultūrą, driftas, ralis, renginiai, drift reunion antri metai iš eilės? Faktas, kad pas lygis kyla, bet kaip tu matai šį sportą savo akimis dabar, tu jį kaip matai prieš tai, kokie palyginimai, kokios perspektyvos? Jo, žinokit, aš iš tiesų autosportininkas iki kaulų smegenų ir aš realiai pats save pozicionuosiu, kad ta prasme, aš gyvenu sportu. Ir mūsų sportas kyla. Mes turime nepildai 3 milijonus, o realiai pasiekime labai didžiulio aukštumų. Tiek pačiam drifte esame vieni iš geriausių pasaulyje. Aš to žodžio labai nebijau ir tai nebus kažkoks pasigyrimas, nes per visus kontinentus lietuviai duoda vaizdų ir visi mūsų ko puikiausiai žino trasose, už trasos, kaip gamintojus, kaip pilotus, kaip konstruktorius. Tai žodžiu, tai iš tiesų yra didžiulis garbės reikalas mums. O mūsų pilotai, nu jie yra geri, žinok, jie auga. Nes kiekvienais metais pasikeitus mūsų federacijos sporto prezidentui atsirado toksai, pavadinkim, bendravimas federacijos su sportininkais. Tai kažkoks draugiškumas atsirado. Vienas su kitu pradėjo bėrioti, tu supranti, kad tasai einama bendro pasiekimumo. Aš asmeniškai, kai pamačiu, kad asfaltuoja Kačergą, nu ir realiai buvau laimingas, galvoju, nu pagaliau, nu, nes vieną kartą, kai važiavau su driftinė mašina, pamečiau spliterį, toks buvo pitas, galvoju, blemba ir vėl su ta dubėta trasa, nu nieko nenuvažiuosiu. Nes būdu išvažiavus į ūsienį, natūralus pavydas, Latvijai 3 trasos, Estijoje 3 trasos, kurios, o Lietuvoje vienintelė ta sugriuvus, blemba. O kas beje vyksta su Kačerga? Aš nežinau, galbūt gal dauguma ir mūsų nežino, galėtum apšviesti, ar visas projektas yra vykdomas ir orientuotas į driftą, kiek ten vietos bus šiai sporto šakai. Aš manau, kad pagaliau asfaltas yra skirtas daugiau, manau, kad žiedui.
nes Lietuvoje buvo realiai neįmanoma važiuoti žiedas. Nes Lietuvos motociklistai negali važiuoti, nes prasta būklė sąlygoja didelį avaringumą. Tada žiedininkai, nu, drifteriai mes turėjom savo atkarpą ir ta mūsų atkarpa buvo, pavadinkim, ganėtinai gerai išasfaltuota. Ir labai norėtųsi, kad tasai kačerga taptų tokia multifunkciniu kompleksu, PVZ. Būtų viduje ten mažesnė drifto trasa, didžioji drifto trasa, ir tada, kad būtų tokių erdvių renginiams, tai tada gaunasi, nu, toks uždaras ratas ir žmonės, nu, galėtų savo daugiau pasitreniruoti, nes treniruočių vietos nėra. Mes esame, turime su minimaliais resursais iš karto nuvažiuoti varžybas ir rodyti savo, nu, meistriškumą, tai labai sunku. Aš iš tiesų džiaugiuosi šio žmogaus pasakytomis ir išdėstytomis mintimis, nes retas, kuris pagirti gali tiek mūsų sportą, tiek pačius, tuos pačius mechaninius. Bet tai mes patys ir esam, mes ir esam tas sportas, kurį tenais darom. Dažnas lietuvis yra kuklus ir jis nepasakys tiesiai šviesiai taip, kaip yra. O tu nebijai eksperimentuoti, nebijai išradinėti kažką naujo, kas tau suteikia motivacijos būtent elgtis taip, būtent mąstyti ir daryti tai, ką darai. Dabar yra naujas projektas Porsche'as. Ketvirtadienį persivariau Porsche 944, turiu antrą Golfą, turiu BMW, turiu ralinį BMW ir, žodžiu, prieš tai važiavau su Nissanu. Ir tada, nu, visai nesuderinimi dalykai. Aš galiu pasakyti, taip yra. Kiekvienas, būtent, pavyzdžiui, pasisemta patirtis, tai ir ta, ir motyvuotis. Įdomus projektai, iššūkiai ir žmonių palaikymas. Nu, taip, aš galbūt esu sąlyginis autosporto influenceris, bet aš, nu, stengiuosi vardant mūsų. Kažką parodyti, kažką išmokinti, kažką, nu, ne tai, kad kažką sukonstravai ir pas save ten garažės lėpi. Ne, tu sukonstruoji, parodai žmonėms ir tu žmonės motyvuoji kitiems daryti įdomius projektus. Jie žiūri, jie mato, jie mokosi, jie supranta, jiems paaiškini. Tai tik tais, nu, kiekvieną dieną tai yra vis geriau ir geriau. Labai gerai paminėjai visą medijos kūrimą, turinį. Aš dažnai galvoju, kiek svarbu yra, kad nes būtinai driftas, bet kuri sporto šaka turėtų gerą marketingą, gerą reklamą, gerą visą tą pateikimą, ne tik trasoje. Ne tik trasoje rezultatus. Kaip manai, visi video projektai ar tų pačių influencerių veikla, kaip stipriai turi įtakos tam sporto augimui, vystymusi, pripažinimui galų gale lietuvio akise? Jo, iš tiesų labai geras klausimas, nes būtent kuomet žmonės parodo teisingai, iš pozityviosios pusės, taip kai kurie žmonės iš to gyvena ir tikrai yra, būtent mes lietuvių turim patirties. Ir mes turime, nu, padykim, žinias, know-how. Jeigu vienas garažas sukūrė, kitas garažas parodė, pasidalino, padarė bendrom dalykom, ir tie tokie projektai, nu, pažiūrėkim, šiandien parduoja. Mes irgi matom tokius, vat, Nissanai, BMW, realiai labai daug. Ir nėra pas mus tokios vienos koncentracijos, kuri būtent eitų tik tais viena tekme. Ir žmonės, nu, pavadinkim, iš šūdo spaudžia vašką. Nu, tai taip. Ir tas ir yra domiausia. Tas pats kelias. Aš, pavyzdžiui, irgi niekada neieškojau pas save lengvų kelių, kad va čia būtų reikia taip. Visada ieškojau tokių įdomesnių, kabinančių dalykų. Tai vat, ir aš kaip pats esu to sporte, dažnai bendrauju ir tokia vat ralyje. Ten yra kitokia kultūra. Driftė dar vienokia. Ir kaip parsineši iš kitos kultūros tų gerųjų būtent pusių, nu, tikrai yra pačiam daug smagiau ir kai žmonės atsitina, paspaudžia ranką, nes mes esam tie, kurie kūrėm, kurie važiuojam, kurie tą dalyką parodom, o tie žmonės, kurie yra už ekranų, jie atina, paspaudžia laiką, uždeda pozityvų komentarą arba tiesiog pakritikuoja, nes ta, iš kritikos gimsta, pavadinkim, tobulesni sprendimai, jeigu nėra konstruktyvi. Ir dėl to mes, nu, judame į priekį, tai turime savo drive'ą ir bus lietuvis dėl to ir mėgsta. Aš labai džiaugiuosi, palaikau visą tai, ką jūs darote, linkiu visokiojopos sėkmės, pabaigai trumpas palinkėjimas visai kultūrai, visai auditorijai, kurie tave stebi, su kuriais tu dirbi ir galų gale naujų metų pabaiga. Žodžiu, būsiu labai, aš labai savotiškas stilių turiu. Žodžiu, nebijokit spausti šūdo vašką, žinokit, kaip padeda daryti, kažkaip ir pasidaro. Tai, žodžiu, geras palinkėjimas visiems, gerų švenčių ir manau bus ok. Super. Couldn't persuade me to give a damn, it just don't faze me. I got my Xbox, you can't play me. Money in a text box, I get paid. We the best, we the best, best.